čiūrė žvyrų pasaulį. Stovėjo du broliai, jų dviračiai spindėjo ryto saulė, pasiruošę skambučiui. Širdimis laukinės kaip vėjas, jie kelia savo taikymą aukštai, mindami kalno viršūnės pedalus po atviru dangumi. Labas rytas, išaušo dar vienas rytas, ketvirtosios dienos. Vat, šiandien labai saulėta, tikimės taip ir bus. Nu, vėjelis atsiranda. Jo nebuvo iš ryto iš viso. Tai vat, brolis izotoninį ruošiasi. Jau pasiruošiu. Tai palapinė beveik supakuota, pusryčius pasidarėm, liko juos tik tai susivalgyti. Ir čiuošime. Šiaip labai geras kempingas, ramus. Nu, rekomenduočiau irgi. Gal kad netoli kapinės. Nežinau. Bet šiaip labai fainai. Tai va, tai dabar liko tik susidėti viską ir čiuošti. Taip, šiandien mum reikia numinti 108 km. Pakilimo bendro 340, nusileidimo 370. Vat, ir mes čia pravažiuosim per Bielsk Podliask. Ir turim Siemetičią. Ir Volkan atbūt, kažkaip tai taip turim atsidurti. Ten yra kempingas. Tiksliau, vienas šalia kito yra du kempingai. O rytoj mes važiuosim į va šitą Radzin Podlaskį. Čia bus mūsų jau taškas galutinis, nebent jeigu ten nerasim kur užsibukinti, tai tada toliau šiek tiek. O jau sekančią dieną, tai yra pirats trečianis gausis, būsim jau ir Liublinį. Tai va, taip mūsų dienos ir eina. Skanaus, broliu. Jų juokas atėjo, papušėse laisvė simfonija. Jiems kopiant atgal ir takais vaikantis niekad nematytų svajonių, broliai. Surišti priemą ir stipinų, kur stomė adrenalyvą. Jie lenktyniavo prieš tekančią saulę, palikdami savo rūpesčius. Du ratai iki viršūnės, kurią realiai išdryso pakilti. Jų padangų atsakai išgraviruoti žemėje, liūdija apie kažką daugiau. Broliai, kad tau užkariada viršūnės ir paimas. Sveiki, dar sveiki. Ketvirtoji diena pas mus prasideda. Purškėmės kremu, tikimės, kad bus saulytas vietoj vėjo šiandien. Ir varysim šiandien į Bielską Podliaską kažkaip tai taip. Ir tada jau mūsų nakvynės vieta yra Volka. Vis aš pamirštu, natbūt kažkaip tai taip. Tai va, vienu žodžiu, vilkas ant būdos, va, mes taip įvardinsim. Ir šiandienos bus taip pavadinta kelionė mūsų, vilkas ant būdos. Tai va, tai keliausime. Broli, kaip tavo šiandien rytas? Šiltas. Gerai. Gerai, kad šiltas. Tai tikimės, kad bus gera diena. Jau šiandien gal to vėjo tokio didelio nebus, tai pasivažinėsim. Šiandien 108 km iki paskirties vietos, tai bus ką paveikti. Sakome, te mūsų kempingui Balstogiai. Ir važiuojam į kempingą pas Vilką ant būdos. Chimbrytė irgi susirinko į kažkokį savo festą. Na, aš čia greičiausiai bus stovykla vaikų. Tai va, judam. Navigacija kažkut čia pasibarė ant mūsų, nes mano tabagočias sakė, mes ne ten, kur reikia esam. Bet bus gerai. Va, vėl barasi. Čia kai taip pipsi, tai jisai vis sako, ne ten važiuojat. Tamagočis. Geriausiai tik kai pabaigė maršrutą, tai grinai, kas turėjo tamagočį, tai žino tą garsą. Plerpimą. Važiuojam. Brolis labai ramus šiandien. Kažkokie vykiai. Ne, vairas negali būti kreivas. Mes tiesiog esam žemėlapį į apačią labiau nuvažiavę, tai jau kreivai viskas.
taigi tu nebuvai nukreipęs. Buvo, tam atsirėmė. Nu, jeigu jau po mano kritimų vairas vietoj stovi, tai po atsirėmimo. O štai ką mes čia turim, o čia yra kapinės cementaž. Ten kažką pjausti. Ir va, mum dar. Ir tokių vaizdų pavyksta užmatyti, o čia cerkva dar šalia mūsų yra. Čia stačiatikių kapinės. Štai kiek daug saulė gražų. Nuotykių šlemžomis paslaptys. Girdi tik kalnai. Kas tapas taiskas, uolos išbandė jų ištą. Bet jie veržėsi toliau širdys. Susijungė ryšys, kurio negas negalė ištribdyti. Kiekvienas posūkis pats skleidė vaizdą mėlyną ir žalią drobę. Ir jie stebėjosi žemėlas atsiu. Aš yra pusiausia. Man atrodo, aš turiu įtarimą, kad jisai braižydamas turi bent 10% įdėti žvyrkelį. Nesvarbu, kaip tu paprašytum, jisai turi tą padaryti. Sako, vyrai, jūs turit minti žvyrkelį. Antraip nieko nebus. Tai va, tai. Nu, komutas yra komutas. Bet šiaip gera programa, nesiskundžiu. Man žiūrai patinka, kai bėgiot reikia, ypatingai nepažįstamose vietose, tai galima visada rasti, kas jau yra bėgęs, tai gerų maršrutų būna. Ir šiaip ir važiuojant dviračių gerų yra. Tai va, varom toliau, aš jau matau, kur suksimės. Kuriame gyvenimas tebuvo svajonė. Jų kvėpavimas infolizuojasi su kopimo ritmu. Kojas teikia, plaučiai plečiasi. Pasiekia didingo aukštumų. Jie ėjo pedalus, dar saulės išmargintas. Laukėmės ir šešėlė nesitumas. Du broliai drąsus likimai. Besivaikantys į tojaus aido. Du ratai iki viršūrės. Kulerėlė išdryso pakilti. Jų padangų pensakai. Išgraviruoti žemė. Koks gražuolis tiltas priekyje. Narevo upė, Narev. Nu, turbūt taip. Nespėjau, buvo ženklas Liublinas 225 km. Nu tai jo, trečioj dienoj tik bus. Kažką daugiau. Broliai gata užkariavę. Viršūnės ir baimas. Jų dangų nuotykių šnarzomis paslaptys. Kėdė tik kalnai. Galų gale biški normalesnė šalikelė. Kur nieks nesikės. Na va, mes jau važiavom į Bielską. Lietuviškai Bielskas, ten lenkiškai. Bielskį, Podlęskį, kažką panašaus. Tai va, dabar naviguojamės į tiesį. Į Lidlą. Bandom susirasti Lidlą, nes mes važiavom 19 kelių, bet čia realiai iš tų 19 važiuojant galima pilietybę gauti. Arba raktus pas Petrą. Tai vienu žodžiu, aš atlikęs namų darbus, esu perbražęs tą maršrutą. Ir žinom, kad turėsim iš Bielsko nusukti iš 19, kad jo nevažiuoti toliau kurį laiką. Ir ten nėra kur pavalgyti normaliai iš tikrųjų. Tai dabar bandom
bent jau Lidlę nusipirkti kažko tai pakeliui, kad paskui iškasti, nes toliau ten artimiausias klepas yra nei arti, nei toliai už nuo Bielsko už 50 km, toks daug normalesnis. Tai būtent tiemą mes turbūt apsipirksim vakarieniai ir tada jau į tą vilko būdą važiuosim. O dabar mūsų navigacija antroji Google'o naviguoja mus teisingai iki sklepo Lidl'o ruožių. Tai judam dabar į sklepą. Ir kągi jūs galvojat, Lidl'as čia neturi kanapkų. Mes likom be kanapkų, bet nusipirkom kolas. O dabar važiuojam į pasaulinio lygio restoraną. Pasiimsim pasaulinio lygio burgerių, užkasim ir varysim tada toliau. Šiek tiek čia mums gaunasi, gerai matau, kilometras nuo mūsų kurso. Kažkaip reikės paskui sugrįžti į tą kelią. Mes dabar iš jo išvažiavom, pasivažinėsim po Bielską. Bielskas. Žinau, kad yra Bielsko Bela, mes esam buvę Bielsko Bela, ten, kur apie tą lioliką ir boliką filmukas sukurtas. Esanti pasaulis vienis išsiskleidė kaip anklodė pro švietėjimą vingiuoja upės jų dviračiai atsirėmė į tangus stipinai niuniavo tyliai ir žinojo, kad ši akimirka yra amžina bendrystė su mėnuliu du ratai iki viršūnės kurie realiai išdryso pakilti jų padangų bet sakai išgraviruoti žemėje liūdija apie kažką daugiau Broliai greta užkariavę Viršūnės ir baimės Jų bendrų nuotykių šnadžomis paslaptys Kėdai tik kalnai Saulei panardinant už tolimų viršūnių Mestama ilgus šešėlius broliai sėdėjo pilnomis širdimis žinodami Ką priklauso Nes to kalma Viršūnės tyloje jie rado savo tiesą Du ratai, du broliai ir meilė Kuri amžinai nuramins Čia jau bus kokybė, tai kaip net ir geriausia GoPro stabilizacija čia nesuveiks. Bet matom, sutinkam pagaliau ir senųjų kelių. Matėm saulėgrąžų lauką. Pagalvojau, kaip būtų žiauru, jeigu jos netyčia visos vienu metu į mane atsisuktų. Vidėje jos šiuo momentu yra nusisuktusios, aišku, labai gerai. Būtų žiauriai greipi. Ir dar visos su šypsenė. Used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
weddings bright. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Galima trumpa šios dienos rezumė, dar ne rezumė, bet apžvalga. Rytas buvo gan šiltas, tikrai kėpsino saulė, ties 30 km užėjo debesėlis ir taip dar 30 km buvo taip ne visai šilta važiuoti. Bet kol minas visai yra malonu. Šiuo momentu mes važiuojam visai tokiu nelygiu keliu, kitaip tariant žvirkeliu, kur greičio praktiškai yra nulis. Pabaigs minutę. Pamečiau Coca-Cola butelį. Tai teko persivesti kamerą atgal ant plaukiklio dviračio, nes mes dar važiuojam žvirkeliu, bet žvirkelio tokį bent tiek prasta, kad nu jau 9 km per valandą mėtantis iš kairės į dešinę, ieškant ten kažkiek geresnį kelio, nes labai gaila dviračio, kažkaip visa apkalva yra ant galo, tai geriau truputėlį mačiau saugant. Tai pirmoji pradžioj. Tai žiūrint į tolį, asfaltą nesimato, kiek galiausiai bus. Pasinaudojant šią lėtesnę akimirką, norėčiau padėkoti tiems, kurie stebi mūsų kelionę, kelionės įspūdžius, savo didžiuosiuose ekranuose rašo, komentuoja, linki mums sėkmės. Šiuo momentu reikėtų daugiau jėgų, bet dėkui visiems, kad duonitės, ką mes čia veikiam. Thank you.
sustojom palisėti. Man atrodo, nuo pietų nebuvom normaliai sustoję. Kempingą pavadinkim. Jo, nu kempingas jo. Susimokėjom palapinį. Einam dabar įsikursim, pasistatysim. Tai yra ir namukai. Jo, čia namukai irgi buvo galima šiandien. Jo. Jo, tai yra įsikurti. Įsikurti. Šiandien 108 km įveikiam. Visai taip neblogai. Įsikūrėme dar vienai nakčiai. Brolis vis dar kūrė storis, kad būtų visi laiku informuoti, ką mes darom. Biškai įdegė nosį, matau.
Tai tu irgi. Bet aš nežiūrėjau. Kaip gėrės kokį mėnesį. O aš nežiūrėjau. Iš daugiedienių dar plus nesiskutęs, tai galvos, kad mes čia... Eilinį kartą nežiūrėjau į veidrodį. Kimarinam kur nors palei kokį, nežinau, ten Alytų, kur mes galėjom davažiuoti per tiek laiko. Tai. Visai toks įdomus hibridinis kempingas. Jo, ir kempingas, ir laipinės. Galima eit ant tų supinių su kiškučiais pasisukti. Supinės, ir man atrodo, netgi šitą kemperiuką nuomoja. Kemperiuką nuomoja? Ketvirtos dienos. Rytas prasidėjo labai šiltas. Jo, aš ir galvojau, kad mes... Kad iškepsim kelnėse. Jo. Bet tik išvažiavus iš Bielostoko supratom, kad... Kad vėjas klydom. Mūsų neapleidžia. Klydom. Va šitas akmenukas viską puikiai pasako. Va tokia... Tokia va šipsenėlė. Tokia va va... Jo, tai galvojom, bet šiaip jo, vėjas buvo didelis, bet gerai. Žvyrkelio turėjom 5 km. Tada tokio kelio, kokio dar nežinau, sunkiai esu matęs. Nu, toksai visas sutrukinėjęs, suaižėjęs. Ir galvoju, ar geriau tuo asfaltu važiuoti, ar žvyrkeliu. Tai jo, toksai buvo toks nuotykis. Bet šiaip gan neblogai. Matėm, važiavau tuo pagrindinį keliu, kur... Jo, 19. Tai ten sutikom daug fūrų. Ir po to išsukom. Į kelią, kur sakėm, nepamatysim nei vieno lietuvio. Bam! 2 lietuviškos mašinos. Ir ant tų žodžių, kai pasakiau, kad 2 pamatėm, kai filmavau, dar 3 prelekį, su arkliais ten kažkokiais kaime. Okei, aš nemačiau, aš vieną mačiau. Tada važiavau tuos akmenuotų kelių, jeigu visai old school'inių. Jo. Ir tada laukais tais visokiausiais, ten jau pievos laukai, dirvonai. Ūkininkų vos ne toks kelias. Jo, buvo ir tas. Tai buvo gerai. Tai va, tai važiavome su tais ūkininkų keliais, tai buvo pliusas, kad vos ne dviesą važiavo. Labai daug laisvės erdvės. Nesutikom nei vieno dviratininko. Iš vis mes per visą kelionę nelabai backpackerį ir matėm. Jo, tai backpackeris kažkaip sudėtinga. Ir šiaip, nu, Lenkijai, kad keliais, kaip pas mus būna, pavyzdžiui, treniruojasi keliuose kažkas, tai dar kol kas... Jo, ne vienas, sportininkas. Jo, aš galvoju, gal kol kas mes šitam regione nematom. Kai priartėsim prie kokio Liublino, Krokuvos, tai gal ten jau matys. Nu, aš taip galvoju. Taip jau, prezumuojant, tai visiškai gera diena tokia. Gal geriausia, bet jau man asmeniškai šitų visų, nes buvo visokiausių to kelio ir ne vien tik to pagrindinio, ir tų visokiausių kaimukų, visai gražių, taip kasdieną net nepamatė. Jo, o rytoj mūsų laukia dar 100 km, rytoj bus toks viduriukas važiuojant į Liubliną ir mes Liublino turbūt jau tikrai nuo jėgų turbūt neužteks pasiekti, aišku, norėtųsi, tai tada vieną dieną gal sutaupytume, bet greičiausiai, kad nepavyks mum jo taip greitai pasiekti, tai rytoj ten Radzin, Podleski, tenais turim atkeliauti ir greičiausiai, kad ten teks užsibukinti kambarį. Nes ten nėra stovyklavičių labai, nu nebent kažką rasim, bet iš tikrųjų tai net nelabai gal rytoj ir norėsis ieškoti kažko, tai norisi išsiskalbti viską normaliai, tai tiesiog bandysim galbūt hotelį kokį nors, ten mačiau motelis kažkoks yra pakelės, tai bandysim.
Tai va, iki. Bye bye. Let's eat.